Lithuania and Canada share so many values in common. We are democratic countries. We share the importance of human rights, all of the natural freedoms that people enjoy. Kanada yra viena iš ryškiausių žvaigždžių pasaulyje, ginant demokratiją, žmogaus teisės, teisės viršenybės principą. Ir tai yra pamatinės vertybės, kurios yra nepaprastai svarbios. Ir laisvę atkūrusiai ir laisvę jau 30 metų švenčiančiai Lietuvai. Taip pat nereikia pamiršti ir bendros istorijos. Kanada buvo pasiūliusi prieglobsti Lietuvos žmonėm, kurie bėgo nuo tiek pirmo, tiek antro pasaulinio karo rinkosi Kanadą savo namais. Ir dabar Kanada džiaugiasi, nebejoju, didelė lietuvių bendruomenė, kuri mūsų ryšį padaro tik dar stipresnį. Tėvų lūkestis dėl Lietuvos laisvės niekad nepaliko jų nuo to pirmo žingsnio, kai jie žengė į svetamas šalis. Aš iš tikrųjų esu ketvirtos eilės Lietuvė, nes mano prosenelis buvo paskutinis, kuris gimė ir augo Lietuvoje. Bet man atrodo, kaip tėvams ir seneliams, kurie gimė ir augo Punske, buvo svarbu išlaikyti tą identitetą, kaip visa šeima tą išlaikė, visi kalba lietuviškai. Senais laikais maldaudavom, kad atsiųstų reporterį kokį į mūsų minėjimą ir jie juoktavosi iš mūsų. Sako, čia sena istorija, man visai neįdomu. O sąjūdžio laikais jau visi pažinojo Vytautas Landsbergis. Įvardinimas mūsų siekimo tebūna laisvė. Lietuva tuo metu labai norėjo turėti liudininkus įvykiams, kurie vyko Lietuvoje. Kanados lietuviai, tarp kitko, niekad nepasižymėjo turtingais žmonėmis. Bet, kai atėjo laikas Lietuvai padėti, laike metų mes viršijom tą milijono dolerių sumą Lietuvai. Ir kuo didžiuojasi dauguma mūsų Kanados lietuvių, yra ambasados pirkimo Briuselyje. They invited us to visit Lithuania to be witnesses to the election in the winter of 1990. It was quite wonderful to feel that we were present at a time of enormous change, of just an enormous hope. And I can remember, I'll always remember a woman coming out of the polling station and coming over to us, and she spoke English, and she said, I'm so proud I voted today. And she said, I voted for Sayudis. And I said, it's supposed to be a secret ballot. She said, I don't care. I'm proud. I'm proud of independence. We are looking forward to the next 30 years of diplomatic relations between our countries. We think there is even greater potential to be closer together, to increase our trade, and to, generally speaking, build that relationship between Canada and Lithuania.